Gerai, kad pavalavom, realiai. Čia turėtų jau būti. A, jau išvedė. Oi, eida. Kiek praėjo po savaitę? Jo? Faktiškai dvi. Užsėti, skaityk, ai, ten jie rima vienodai, nu. Jis rima vienodai, bet nu. Pažiūrėk, kokio dydžio čia ir kokio dydžio ten. Nu, tai va, visiškai pajūry. Dabą šalnų gavę. Šalnų gavę. Žiedai iki pat apačios. Iš pačios apačios. Šiaip lėčiau auga jie čia. Lėčiau auga. Tai čia, žiūrėk. Kiek šakų. Nu, jis dar leidžia iš pažasties. Na, arba žiūrėk, pagrindinį žiedą. Žiūrėk, kokį dydžią. Nu, dava, iš pažasties dar eina. Iki pat apačios. Pačios apatinės į tos turi. Va, žiūrėk. Žiūrėk, va čia va beveik pasigavo, va. Matai? Va, technologinės, kai aš sakiau. Jo, jo, išeina. Nu. Matai? Galima daryti, jo. Nu, ir vieną reikia tik tai uždaryti. Net kotai apšalia dar. Sniegas. Jie dabar turėtų pagauti augimą. Kiek. Tai dar pagaus tas trašas, jeigu palytų. Nu jau pratirpė, pratirpė. Nu va, laukai, kaip ir apvažiuoti, apsižiūrėti. Viskas kaip ir normaliai. Dabar kabinuos purkštuvą, reikia čia viso busus sujunginėti ir laidus į kompiuterį. Pasijungt rezetę. Dabar deduosi kopijavimą, sekimą tą visą, nes priekinis vairuojasi prikabinimas per pusę lankstosi čia įsi. Su mumis dar senesnių metų, tai tik tais dišlius vairuojasi. Bet jis, tai, kada pirkom, nebuvo dar ratinio vairavimo. Manau, ratinis vairavimas pati geriau, tiksliau seka. Tai vat. Į kabiną. Pasidavėm. Visa businė jungtis tai yra, kur dabar visiems padargam realiai deda tik į savo businės jungtis, kad tiktų prie bet kokio terminalo, kuris palaiko visą busą ir nereikėtų pirkinėti 5 ekranų kiekvienam padargui. Tai tiesiog įkiši, iš padargo kompiuterio persikelia į ekraną visi duomenys ir gali dirbti. Tai sutaupom iš tiesų nemažus pinigus. Kiek domėjausi, vien treštuvą paimti be visų kompiuterių, vien tik į sobusinį variantą. Perki tik patį padargą, tai kažkur 5000 eurų sumažėja kaina treštuvo pačio. Kai turi gerą ekraną, kuris gali atlikinėti tas pačias funkcijas, aišku, senesnis ekranas gali valdyti mažiau funkcijų, tarkim, tų pačių sekcijų, naują nupirksi, gali jisai valdys 20 sekcijų, to padargui
20 reikia, o senasis tik tai 12 gali palaikyti. Tai jau vėl neišnaudoju viso nupirkto padargo pilnai. Tai tos dalykus reikia iš tiesų žiūrėti. Ai, šito nereikia, čia yra, mes perkeliam anteną nuo purkštuvo ant traktoriaus, tai šito laido nebereikia, prisiminiu. Oho. Reikia užsipumpuoti oras, purkštuvo stabdžiai atsileistų, visiškai beveik tuščia sistema oro, tai... Patėlį luktelisim, reikės apsikuopti kabiną, langus nusivalyti. Bandysim, šiandien yra pirmadienis, tai kokiam trečiadienį, kada jau nebus minusinių temperatūrų, bandyti nusipurkšti kviečius. Manau, kad pirmą purkšimės kviečius jau nuo žalių. Paskui važiuosim rapsui, žiūrėsim dėl kontaktinio, ar dėsim į rapsus dėl žiedinuko, bet kol kas čia pravažiavus, tai žiedinuko visiškai neradau butonuose. Tautvydas sakė, kad žalingumo riba iki 6. Žiedinuko augale kažkur tais, jeigu klystų, galit pataisyti. Gera knyga, ne Tautvydai? Pasiėmęs mano knygą turi, tai mandras. Žodžiu, žiūrėsim dėl kontaktinio. Bet šiaip daugiau bus maitinamasis važiavimas prieš pat žydėjimą. Dar boro atiduosim. Negali būti paprasčiausiai minusinių temperatūrų naktim, nes boras irgi veikia truputėlį paskui kaip rondapas, jeigu turi minusinę, kai kasas nusidegint nesinori. O kviečiuose nuo žolių. Nuo žolių įdėsim, dar truputėlį gal irgi pamaitinsim per lapus. Ir laukiam būtinai lietaus, nes reikia pupas nusipurkšt. Pupas jau, kaip matėt, pradėjusios dygt. Greičiausiai purkšim ant sudygusių iki 5 cm aukščio jas. Įsijungiam kardaną. Kardanas įjungtas. Rankinis neužtrauktas. Štuos padarytas, kad trauktų. Mums čia. Langioka. Ir traukiam vandenį. Talpa 4-2 litro purkštuvo. Tai nupirškiam apie 19 hektarų, tai paėmus. Nu, purškė jau virš 12 tūkstančių hektarų mes su juo. Nuvalyt, kad matytis. Pagrijo čekų gamybos purkštuvas. Jau turim 5 metai. Jo, jau 6 eina, tai va, jau nupurškė per 12 tūkstančių hektarų. Pirmas remontas buvo šiemet, tai pakeitėm šitus va ratukus, rolikus, kad čia slankiotus, ir reikėjo užsidėti filtriuką, va šitą va, kad dulkių cilindras nepririnktų. O šiaip daugiau jokių nusiskundimų nėra. Šiemet ką dar patvarkė, šitas slėgį patvarkė pačiam purkštuvė hidraulikos, nes truputėlį lietai sukinėjo ir kilnojo štangas. O daugiau iš techninės pusės Müllerio visa elektronika, tai gerai laiko. Turim net orą čia gale atvestas, komplektacija apipilnė, turiu. Tai tada beveik buvo pilnas, yra net davikliai ultragarso aukščio. Šiaip reiktų, kad du būtų. Nes kada vienas, tai jeigu yra kokia nors sugulusi vieta,
tai jisai ir krenta, kada yra vienas, bet... Bet šiaip atlieka savo darbą, jeigu būtų du, tada imtų abiejų vidurkį ir tada neleistų krist, nes būtų viena vieta ant gerų kviečių, o kita ant blogų nukritusių. Tai, tai va, o šiaip rūkštuvų tikrai esam patenkinti. Traktorių irgi tuo maksimuku, beveik 4000 moto valandų, atliekam tokius lengvesnius darbus, tai purškimas, trešimas ir grūdus veža, nu ir žiemą sniegą stumdom. 115 arklių, 6 cilindrai, amortizuojantį kabiną, paprastą dėžėje. Nežinau, reiktų naują jau pakeist gal didesnį, nes planuosi treštelą yra pasikeisti į kitą. Tuo pačiu ir traktorių gal reiktų jau su vario dėžė į tą pusę kažką ZF-inę kokią. Norisi to komforto, norisi to lygumo ir kuro sąnaudas mažinti. Taip, gerai. Čia traukia ilgai, šiaip kieme turim ir foršritinę bačką 10 kubų, tai supilam iš jos tiesiai purškiam į purkštuvą. Tai truka, sakė, apie 15 minučių, tai kol chemija susipils, tai būna purkštuvas jau pripildytas. O čia šitas laukas bandyminis, tai iš tikrųjų jau veislės pradėjo, va dabar kaip stovi, tikrai matosi skirtumas visų, bent va taip apalei saulę stovint, per kamerą tikrai to nesimatys, net nerodysiu, bet tikrai matosi jau. Purkš jau buvo čia kaip kadangi bandyminis, tai ir gavęs ir dabar tilnvaro augimo reguliatorių ir fungicidą tuo pačiu. Žiūrėsim, ar yra kažkoksai nors skirtumas ar nėra. Šiaip kitų laukų visų nepurškiam augimo reguliatoriais ir fungicidų. Tos lapus pasiauginom, grybinių ligų tos šviesmargės neradom. O dėl pačio augimo reguliavimo, tai šalnos labai gerai reguliuoja, tai taip ir palikom.